O aš padariau, žinot kaip vyrukai, labai greit prabėgsiu, padariau nominacijas, tai kviesiu jūs balsuoti, balsą atiduoda Miklovas, balsą atiduoda Lekšas, jeigu į vieną kasą, tai aš tada trečią savo balsą pasakysiu, jeigu ne į vieną kasą, kaip čia pasakyti, jeigu į vieną kasą, tai mano trečio balso nereikės, o jeigu jūsų nuomonės įsiskirs, tai aš tada savo pasakysiu nuomonę. Gerai? Okay. Tai aš turiu nominaciją, pirmoji mano nominacija yra mėnesio vargšas ir aš dėjau ne vien tik tai žaidėjus, aš dėjau kai kada ir komandas, tai jūs turėsit nuspręsti. Ir mėnesio vargšų pas mane pretenduoja tapti. Jeigu norit, galit pridėti savo kandidatūrų. Leo Westermanas, mėnesio vargšas, dalyvavo tik tai vieneriose rungtynėse spalio mėnesį, sužaidė 6 minutės, surinko minus 6 balus. Klausiau Edgaro Ulanovo, kodėl Kokoškovas taip neleidžia Leo Westermano, sako, tiesiog viskas su jos veikata yra gerai, bet nepasitiki ir netinka žaidimui. Nors, kai pagalvoju, nu, Leo Westermanas yra geras krepšininkas, tai man jo gaila, kad jisai va, tokioje situacijoje atsidūrė šalia Lorenzo Brauno, Ali Mahomedo, kartais ir Mamutoglu ir ten jisai niekaip nesimato. Taip pat mėnesio vargšų pretenduoja tapti Pirėjo Olimpiakos, kad reikia kentėti Vasilijus Panulį ir šį sezoną panašu, kad tai dar teks daryti ne vieną kartą. Vasilijus Panulis po 18 minučių žaidžia, renka po 4 naudingumo balus, 2 taškius meta 33%, 3 taškius 27%. Tik tai 4 balai prieš Bayerną minus 2. Na ir jeigu ne geresnės rungtynės Anadolu Efes, kai surinko paskutinę mačią 11 naudingumo balų per 24 minutės, tai tas naudingumas būtų dar mažesnis nei 4 balai, bet panašu, kad veteranui reikia atiduoti pagarbą ir jis ten tiesiog tas minutės avansų gauna. Ir taip pat mėnesio vargšų pretenduoja tapti Maskvos srities Chimki už viską, ką reikėjo spalio mėnesį iškentėti Maskvos srities komandai. Viena pergalė, 5 pralaimėjimai, bet komanda ėjo ir žaidė, nepaisant to, jog žaidė su belekuo. Ką tik rado, kas pakeliui iššoko į mašiną, tas važiavo ir žaidė rungtynes. Va, tai išrinkit vyrai, kas jūsų Lekšai, gal tu pradėsi, kas mėnesio vargšas. Na, dėl Spanulio tai tikrai sutinku, nes tikrai turi kentėti Olimpiakos, turime kentėti mes, kurie dar prisimenam, kaip Spanulio geriausius laikus ir dabar matyti tokį, kuris sunkiai persiro aikštę, vos pabėga. Aš galvoju, kad dar pasakysi, kad turime kentėti Vidą Mačiulį, tai būtų labai gerai. Tai Spanulio geras palyginimas, bet aš balsą atiduočiau vis tiek Maskvos srities Chimki ir Rimui Kurtinaičiui, nes buvo tikrai labai gaila, kai vieniems buvo leidžiama nežaisti ir tie pralaimėjimai nebuvo įskaičiuoti, o Chimki žaidė, susirinko tos pralaimėjimus ir dabar yra 1-5 situacijai. Miklovai? Man irgi, tu kaip pasakojai, tas visas tuos kandidatus, kaip pasakai, Chimki, iki tol tie vargšai atrodė kaip na, toks pašaipus tarsi kažkoks žodis, bet kalbant apie Chimki, tai ne, yra, aš nesistengiau tikrai pasišaipyti, garbė žodis. Tai yra toks tikrai užuojau tos vertas žodis, šiuo atveju tas vargšas nesišaipant iš Chimki, bet jie nukentėjo labiausiai, kalbant apie šitas tris situacijas, jie tikrai kenčia labiausiai, tai aš irgi duočiau balsą Chimki. Taigi mėnesio vargšas statulėlė važiuoja į Maskvos rytį Rimui Kurtinaičiui. Gerai, mėnesio sensacijos pretenduoja tapti Vladislavas Odinokovas. Du jo pasirodymai prieš Kauno Žalgirį ir Madrido Realą. Šis niekam negirdėtas Maskvos srities Chimki dubleris surinko po 11 taškų, atrodė toks visai neišsigandęs ir tikrai tapo mano netikėtumu. Taip pat pretenduoja tapti Rokas Jokubaitis. Mes įtarėm, kad šis krepšininkas yra geras ir kad prie Martino Šilerio galbūt dar daugiau gaus progo atsiskleisti, bet jis ne tik atsiskleidė, bet tapo ir tuo, kurio rungtynėse Vilerbane mes ilgėjomės ir sakėm, va, trūksta šito 19-mečio, būtų geriau. Ir taip pat mėnesio, atsiprašau, sensaciją pretenduoja tapti Krunoslavas Simonas, krepšininkas, kuris tikrai, na, nėra koks nors nežinomas, kaip galintis gerai žaisti, bet taip žaisti, kaip jis kol kas žaidžia, man asmeniškai yra įspūdinga ir netikėta. 21 naudingumo balas per 5 sužaistas Krunoslavo Simono rungtynes. Netgi prieš Fenerbahčę 34 naudingumo balus surinko, prieš Žalgirį 25. Na ir tai yra kur kas geresnis krepšinis, negu šis žaidėjas demonstravo sezone prieš tai, nors jam jau 35 metai. Tai taip. Jo.
Tai aš turbūt savo balsą atiduosiu, kaip be būtų, Rokui Jokubaičiui. Mes žinojom, kad jis gali žaisti gerai, kad gali šiemet būti tas jo proveržio sezonas, bet vis tiek, kad mes po spalio mėnesio kalbėsime per rungtynes, kad sakydami, kad mums trūksta šito 19-mečio, jis yra toks svarbus ir neturime su kuo pakeisti realiai, tai nu, tikrai nemanau, kad taip galvojame, kad gali atsitikti vien per vieną mėnesį. Aš vėl pritarčiau Jonui, kad ir kaip tai skambėtų neįdomiai šitoj diskusijoje. Odinokovas taip nustebino, bet tai buvo tik dvejos rungtynės. Simonas, vėlgi, kaip ir sakė, ne ta žaidėjas, kuris nustebintų, kad jisai tai gali padaryti taip, galbūt gali stebėtis, kad jau pasiekęs tokį amžių, jisai toks yra brandus ir tą patį Efesą patempė, bet čia liekam šalia, liekam Kaune ir nunešim Rokui statulėlę, kuri neegzistuoja į patys. Kągi, aš irgi atiduočiau savo balsą jam, tai Rokui Jokubaičiui šiuo atveju atitenka mėnesio sensacijos apdovanojimas, su tuo jį ir sveikiname. Kita nominacija – mėnesio prisikėlimas. Ir už skirtingus laurus pretenduoja jais juo tapti. Mustafa Folas, dėl to, kad sugražino... Falas. Mustafa Kotas galų gale, dėl to, kad sugražino Roberto Dueneso dvasę į krepšinį ir priminė, kad tokie dinozaurai vis dar gali atrodyti produktyviai ant parketo. Mėnesio prisikėlimu pretenduoja tapti Janas Veselį. Pernai jau gan dažnokai atrodė blankiai, o šį sezoną turėjo tik vienas silpnesnes rungtynes Eurolygoje, jeigu ne jos, jo naudingumas būtų dar įspūdingesnis. Įgarsinsiu, kaip Janas Veselį atrodo ant parketo kol kas, kurgi jo skaičiai. Čia reikės nukirpti šitą tylą. Štai, Janas Veselį. Dvigubas dublis buvo atliktas vieneriose rungtynėse prieš Anadolu. 13 taškų, 10 kamulių, 16 naudingumo balų, bet jis renka kol kas 12 taškų, 7 kamulius, 16,3 naudingumo, tai ženkliai geresni skaičiai nei praėjusį sezoną. Ir dar atskaičius rungtynės su Panathinaikos, kuris jis surinko tik 4 naudingumo balus, niekur kitur jis nebuvo pristabdytas, visur žaidė labai gerai ir tas jo naudingumo vidurkis būtų dar įspūdingesnis. Tai jis ir mėnesio prisikėlimu pretenduoja tapti Nikola Kaliničius, kurio skaičiai yra dvigubai geresni. Aišku, Valencija galima būtų sakyti, kad silpnesnė nei praėjusią sezono Fenerbakčia, bet Nikola Kaliničius čia jaučias kaip žuvis vandenį ir tapo vėl svarbiu ne tik gynybos, bet ir puolimo krepšininku. Na, čia geros nominacijos tavo išrinktos, trys vienodi iš visų pusių pasirinkimai realiai renkantis panašiame lygyje, bet aš jaučiu pasirenku Kaliničių, nes to, tai, kokia daro įtaką Valencijos žaidimui, tai yra didžiausia iš visų šitų trijų krepšininkų, pagrindinis trečias numeris, jungiantis tiek perimetro liniją, tiek aukštą ūgį liniją ir jo darbas gynyboje, bėgimas į greitą polimą, visa Valencija kartu paskui Kaliničių bėga į tą greitą palimą, gynyba irgi labai gerai subalansuoja, būtent pirmasis numeris yra jisai toje komandoje, tai mano pasirinkimas Kaliničius, juolab prisiminant, kaip jis atrodė pastaraisiais sezonais, Fenerbahce, kai jau atrodė, kad jau tikrai į apačią pradeda leisti tą karjerą jauną amžiaus būnant. Okay. Gerai, o aš renkuosi Janą Veselį, nes noriu išgirsti ir Karolio balsą svertą šitose rinkimuose ir to pačiu. Taip, Veselio tie skaičiai pakilo, kabinantis galima būtų sakyti, kad jisai žaidžia daugiausiai karjeroje, kiek jisai Eurolygų nežaidė, tas jo minučių vidurkis pakilo beveik 5, 29 minutės 20 sekundžių per rungtynės Veselis, kaip pernai žaidė beveik po 25, tai akivaizdu, kad gaudamas daugiau žaidimo laiko, jis geresnius skaičius renka, bet toksai pasirinkimas ir man įdomu, ką Karolis čia nusivers į kurią pusę. Gerai, ir aš atiduodu savo balsą, visiškai sunaikindamas tada čia mūsų balsavimą, Mustafa Falui, Kotui, už tai, kad jis sugražino tikėjimą, jog gali dar seni geri laikai šitoj aikšteliai dabartinėme krepšinėje kažką tai reikšti ir tokie centrai, kaip jis ar Roberto Duenesas gali funkcionuoti. Ir kadangi mes turim lygiasias, tai mano kolega Robertas Petrauskas dabar tars lemiamą žodį. Sveikas, Robi. Sveikas. Čia jau į kokį eterį? Jo, konkrečiai į eterį visiškai, taip. Tau reikės labai trumpai pasakyti. Mėnesio prisikėlimas Eurolygoje yra trys kandidatai. Nikola Kaliničius, dėl to, kad statistika dvigubai geresnė nei pernai, nors atrodė, kad jam jau šakės. Janas Veselį, kuris dominuoja ir tik tai vieneres prastasnės rungtynės turėjo.
Ar Mustafa Falas už tai, kad sugražino Roberto Dueneso laikus ir parodė, kad tokie centrai vis dar gali baudos aikšteliai išrūkyti visus? Jo, aš rinkuosi trečią opciją dėl to, kad su Fenerbahčiu žvaigždėm netaip įdomu. Ok, tai Nikola Kalinčius. Ne, aš Falas. Ai, Falas. Falas. Tai. Viskas, tai ačiū tau labai. Iki. Taigi, mėnesio prisikėlimas, dinozaurai grįžta, Mustafa Falas. Sveikinimai. Bet jam reikės ir atitinkamos statulėlės, kokios formos tai galėtų būti? Kokios formos statulėlė mes galėtume teikti Mustafa Falui? Šitą formą mėgsta pravaltūras. Labai. Gerai. Na ir paskutinė nominacija, čia galvoju, bus daugiausiai diskusijų, mėnesio nusivylimas. Juo mano nominacijose pretenduoja tapti Anthony Randolphas ir visas Madrido Realas. Dvi pergalės, 4 pralaimėjimai, Anthony Randolphas žaidžia tik tai po 12 minučių, renka jam visiškai nebūdingus skaičius ir vidurkius lyginant su praėjusiu sezonu ir ankstesniais, nepanašus į save ir Pablo Laso net nelabai randa, kaip kol kas pažadinti šitą krepšininką. Na, gal paskutinės rungtynės įkvėps sugrįžti Anthony Randolphą, nes jau šiek tiek geriau atrodė prieš Müncheno Bayerną. Steve'as Vasturija mėnesio nusivylimų pretenduoja tapti, 16 minučių vidurkis, tik tai 3 naudingumo balai starto 5 krepšininkui. Taip pat Tomas Ertelis, 14 minučių Madrido, tai yra Barcelonos komandoje, 2,7 naudingumo balo, irgi neką geriau negu praėjusį sezoną, bet na, vis kažkaip galvoju, kad toks krepšininkas tokia pavardė turėtų kažką rodyti. Draganas Benderis, jau 4 nominuotas, čia bus 5 nominuoti, ir Tarikas Biberovičius, tik dėl pavardės. Klasikinis mūsų draugas iš Stambulo, Tarikas Biberovičius. Bet apie tavo išvardintus kalbant, tai Vasturė manęs nelaikau šio nusivylimų, tiesiog žinant jo rolę, kokiu buvo idėjai jisai perkamas, jo kaina, tai padaro gal jisai mažiau negu mes kažkiek tikėjomės, bet jisai tarp turi slinktis tą trečią poziciją, kuri nėra jo įprasta, tai jo nevadinčiau didžiulį labai nusivylimų, tuomet dar buvo Tomasas Hertelis, tai jo, mane irgi šiek tiek jisai nuvėlė sezono startę, bet atrodo, kad šiaip daugiausiai žinome Barcelonoje pas Šarą užtrunka laiko persiorientuoti žaidėjams, tas pats Nikas Kalatis nekaip atrodo, dar jam reikia irgi atrodo laiko persiorientuoti, jeigu į žaidėjo poziciją Šaras dažnai dar stato Adamą Hangą, kuris nėra tikrai tikras žaidėjas, tai daug ką pasako, kad nėra patenkintas savo gynėjų liniją, tai aš renkuosi Madrido Real ir Anthony Randolphą. Šią savaitę kaip tik ruošiu tekstą apie Real, visi jaučiu į Real GM kėdę ir galvoju, kokius sprendimus jie turėtų priimti, nes tai tikrai atrodo jau senstanti komanda, kuriai reikia didelių pasikeitimų. Apie patį Anthony Randolphą kalbama, kad jiem ir depresijas šiek tiek sezono startė kišakoja, tai ten daug problemų yra ir aš renkuosiu Madrido Realą. Ok. Nu, šį kartą nebandysiu sukurti dirbtinės intrigos ir irgi šitų pasirinkimų nelabai turiu ką pradėti prie Jono, jisai pakankamai viską išdėstė, kas sukosi galvoje ir man, girdint tuos kandidatus Madrido Realas, turbūt galim pradėti kalbėti apie jų eros pabaigą, jeigu jinai atėjo dabar, o ne anksčiau. Ir aš lygiai taip pat nedarysiu jokių čia intrigų, jeigu mėnesio vargšas yra Maskvos Chimki jūsų sprendimu, aš tam turbūt pritarčiau, tai nusivylimas mėnesio ir man yra Madrido Realas, nepaisant kur kas galingesnio pasirodymo paskutinėse Eurolygos rungtynėse. 2 pergalės, 4 nesėkmės komandai, kuri buvo vadinama ir vis dar yra vadinama viena ryškesnių Eurolygos favoričių. Jo, ir tai yra paskutinis kontraktas sezonas Pablo Laso, nėra jis pratęsęs sutarties ir kaip jūs galvojate, ar tai būtų tinkamas treneris pradėti naują Madrido erą ir reikėtų eiti kitų kelių ir kviestis, kad ir tą patį Želko Obradovičių, kuris yra laisvas. Bet Laso jaunesnis, ar ne? Obradovičius vis tiek yra jaunesnis, bet metuose, o aš nežinau, o ko neįrodė Laso, kad reikėtų jį pakeisti kažkom kitu. Ir plus žmogus 10 metų dirba komandoje, ne taip paprasta jį iš ten būtų iškrapštyti, jau ten jisai leidė šaknis pilnai. Štai dabar pagrindinis argumentas žiūrint į šitą sezono stadiją, kad Realas pradėjo pralaimėti, tuomet, kai atrodo kitos komandos lygių pasivijo, Realas niekados prie Laso labai stipriai nesiruošė varžovams reguliariajam sezonėje, tiesiog žaidžia iš to seno bagažo ir kyla klausimas, ar suformavus naują studiją pavyktų viską greitai vėl sukonstruoti Laso.
pagal jo tą žaidimo filosofiją. Aš tik galvoju, kad vienas dalykas, kuris gali gero nutikti Realui, tai kad Facundo Campazzo neišvyks į NBA, nes jisai netrodo kažkaip žvėriškai. Bet yra kalbūt, ar kad Campazzo vis dėlto išvyks ir dar šį sezoną jis išvyks lapkritį ar tai gruodį. Tai tų kalbų buvo nuo pat sezono pradžios, dar jam neprasidėjus, bet ar toks žaidimas, kokį jis dabar demonstruoja įtikintų NBA, ten mes tikrai nemažą išpirką į Facundo Campazzo. Tai tokia yra situacija, kad pusę milijono sumokėtų NBA klubas, Campazzo yra pasiruošęs pat sumokėti 5,5 milijono iš savo kišenės. Nu... Nes bus pamatysim, mėnesį, jeigu jį turėtų tas išaiškėtinis laisvų agentų rinką atsidarys NBA, bet tokiu atveju, tai nežinau, kaip Realas sezono metu galėtų viską sutvarkyti išvykus pagrindiniam žaidėjui. Nu, nėra tiesiog variantų. Ne šiaip savo žaidėjo, Facundo Campazzo, čia žinai. Jo, jie prieš kelis metus ištraukė tokį kozerį kaip Volterį Tavarešą iš NBA rinkos, bet antrą ištraukti tokį per pastaruosius kelis metus būtų labai sunku, kad kuris keistų visą ideologiją ir visą žaidimo stilių. Vis dar gali patikėti, kad Rytas tuo metu rinkosi tarp Facundo Campazzo ir Nikolo Laprovitolos, kuris atvyks į Vilnių žaisti? Nepataikė. Sunku patikėti, bet akivaizdus atsakymas, kad nepataikė.